Kšištofas Lavrinovičius ir Adas Juškevičius sugrįžo į Kauną kaip Žalgirio varžovai, tačiau aikštelę jie paliko nuleistomis galvomis. LKL Grandų dvikovoje Kaune šeimininkai rodė savo pranašumą prieš Vilniaus Lietuvos rytą 91-77. Gedimino Reliko vedama Vilniaus komanda antrajame kelnyje pirmavo 34-29. Tačiau tada Žalgiris sportavo 15-2 ir perėmė iniciatyvą į savo rankas. Mačo lūžis įvyko ketvirtajame kelnyje, kai šeimininkai surezgė dar vieną sportą 15-2. Artūras Milaknis tris kartus pataikė iš toli. Edgaras Ulanovas pridėjo 5 taškus ir žalgiriečiai įgijo triuškinamą pranašumą – 83-66. Po Simo Sandirio Venės tritaškio kauniečiai buvo įgyję ir 20 taškų persvarą – 91-71. Lietuvos ryto sėkmės negarantavo ir įspūdingas Oreliko pasirodymas. Susitikimą starto penkete pradėjęs puolėjas per 33 minutės pelnė 28 taškus, atkovojo 5 kamuolius, išprovokavo 7 pražangas ir surinko 35 naudingumo balus. Vilniaus klubo gretose pirmą kartą šį sezoną žaidė Simas Jasaitis taškų nepelnė, o Lavrinovičius įmetė 8 taškus. Žalgiriui Milaknis pelnė 16, Džeimsas Andersonas pridėjo 13. Tikriausiai labai patiko žiūrovams rungtynės ir nebuvo tokios lengvos, kaip gal atrodė iš tikrųjų, nes reikėjo maksimalaus susitikimo rungtynėms ir tokios varžybos tai nepasitaiko kartais, o kai žaidė su Lietuvos rytu, tai dalyda tikrai papildomos motivacijos ir tos varžybos yra toks malonumas, dėl ko tu nori žaisti krepšinį. Pergalė lėmė gynybą, manyčiau taip, nepaisant ketvirto kėlinio, gynėmės tikrai neblogai, ketvirto kėlinį gale jau toks atsipalaidavimas įvyko, kurio galbūt galėjo ir nebūti, bet bendrai visoje sumoje varžybose gynybą nuvilėmė pergalę ir tikrai apart Gedimino Reliko visus kitus sustabdėm neblogai. Tiek antroje pusėje visiškai kitaip pradėjom gintis, daugiau agresijos galbūt negu pirmoje pusėje. Aišku, gal ir pavargo varžovai, mažiau keitėsi negu mes, iš tikrųjų išnaudojom didelę rotaciją ir manau, to pasiekoje šiandien pergalė. Relikas per pirmą kėlinį pelnė net 12 taškų ir labai pilos gavo dėl prastos gynybos prieš jį. Na, jis toks yra nestandartinis, vadinkim, ketvirtas numeris ir mūsų ketvirtiem yra žymiai sunkiau prieš jį žaisti. Ir to pasiekoje jisai išnaudojo. Aišku, ten kai kuriuos situacijoje leidome atkovoti galbūt per lengvus kamuolius. Vieną kartą nesusikalbėjom gynyboje, tritaškį pataikė, ten subaudavom. Gerą pradžią, pagavo ritmą ir jau kai žaidėjas pagauna ritmą, tada jau sunkiau prieš jį gintis. Bet paskui sumažinom kaip 5, viskas atsistoja į savo vėžą. Matyt, vienas rungtynių išloš negali. Kažkaip tai nebuvo ugnelio tokio ir gynyboje nesusitvarkėm. Tik tai puolimas kažkas sekėsi ir gerai žaidėm. Ir ketvirtam kėlinį paleidom ir liko gal 4 minutės, jau nuleidom kažkaip rankos. Norisi, kad žaistumėm iki galo. Reikia gerinti žaidimą, bet čia galima bet ką žaisti, kokią sistemą, kas, bet jeigu mes netiduosim energijos širdį aikštelį, nieko nepasieksim, nelaimėsim. Po šios pergalės Žalgiris įsitvirtino pirmoje LKL turnyrinės lentelės vietoje ir jau trimis laimėjimais lenkia trečioje vietoje žengianti Lietuvos rytą. Vytautas Mikaitis, Daumantas Zavališinas, Basket News LT.